Žiniuose matysite. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse prie sausio 13-osios kryžiaus pražydo neužmirštuolės. 14 iš jų yra užrašyti žuvusiųjų pavardės ir vardai. Sausio 13-osios rytą visi kviečiami prisijungti prie pilietinės iniciatyvos Atmintis gyva nes liudija. Jaunoji karta sausio 13-ąją turėtų švęsti kaip Lietuvos pergalės dieną. Lietuvoje 2020 metais per dieną vidutiniškai buvo registruojama iki 15 kibernetinių atakų. Didžioji dalis tų incidentų ir tų atakų yra nukreipta prieš vartotojus, įmonės, organizacijas ir informacinius tinklus. Labas vakaras, antradienio naujienos Dzūkijos televizijos žiniose kviečiame žiūrėti. Jau rytoj Lietuva minės reikšmingą datą – sausio 13-osios įvykių 30-metį. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse Lietuje prie sausio 13-osios kryžiaus pražydo neužmirštuolės. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse prie sausio 13-osios kryžiaus pražydo neužmirštuolės, ant kurių užrašyti 1991 metais sausio 13 dieną žuvusiųjų už Lietuvos laisvę vardai ir pavardės. Tai iš tikrųjų tai nėra nauja mintis, nes tą darydavo tradiciškai švietimo įstaigos. Ir jie visada tų neužmirštuolių kažkokių savo rankom pagamintų, jie visada turėdavo. Na, o kadangi šimet šitos svarbios datos minėjimas yra netradicinis, mes pagalvojom, kuo galėtumėm truputėlį išskirtiniau, gražiau, galbūt estetiškiau tą sausio 13-osios kryžių papuošti, padekoruoti, kad žmonės atėję neorganizuotai, tiesiog pavieniui jie galėtų, na, žinoma, kartu ir akį būtų akį malonu žiūrėti. Neužmirštuolių sodo idėją įgyvendino Alytaus kultūros centras kartu su dailiųjų amatų mokykla, kuri pagamino neužmirštuolės. Tikrai labai džiaugiamės su neužmirštuolės gražios didelės, ant 14 iš jų yra užrašyti žuvusiųjų pavardės ir vardai, o kitos tiesiog kitiems už laisvę kritusiems didvyriams. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse Lietuvoje taip pat nušvis laužai prie Laisvės angelo. Teatras ir miesto rotušė nusidažys mėlyna spalva. Tokie momentai, tokie akcentai, mes nesakome laiko, kad žmonės nesirinktų ir nesibūriuotų, bet na, tiesiog jeigu vienas kitas eis ar pro šalį, ar tikslingai tą vietą, tai tikrai galės pamatyti. Dėl pandemijos dauguma laisvės gynėjų dienos minėjimų vyks nuotoliniu būdu, tačiau sausio 13-osios rytą visi kviečiami prisijungti prie pilietinės akcijos Atmintis gyva nes liudija ir languose uždegti žvakelę sausio 13-osios laisvės laužų simbolį. Šia iniciatyva prisimenamas 1991 metų sausis, kai vienybės ir laisvės siekio vedini Lietuvos piliečiai pasiekė istorinę pergalę. Prieš 30-mečius iškovotos laisvės pergalę paminėti visi kviečiami sausio 13-osios ryte nuo 8 valandos 10 minučių languose uždegant žvakutes. Kasmet sausio 13-ąją vienybės atminimo ir pergalės žvakutės įsižiebdavo ir ugdymo įstaigų languose. Alytaus miesto savivaldybės švietimo ir sporto skyriaus vedėjas Vytuolis Valūnas mokinius jų tėvus kviečia iš namų prisijungti prie pilietinės iniciatyvos Atmintis gyva nes liudija. Jau 14 kartą Lietuvoje rytoj, tai yra 2021 metų sausio 13 dieną, turėtų būti vykdoma visuotinė pilietinė akcija Atmintis gyva nes liudija. Ir tos akcijos metu buvo įprasta nuo 8 valandos ryto 10 minučių išjungti šviesas ir languose uždegti žvakutes ir 10 minučių, kad tos žvakutės degtų. Tai visada būdo taip, kai visada būdo mokyklose vykdomo normaliai ugdymo procesas įprastiniu būdu, tai šviesdavo visų Alytaus miesto savivaldybės švietimo įstaigų langai, taip pat ir kitų švietimo įstaigų veikiančių Alytuje, tai ir Alytaus profesinio rengimo centro ir Kauno taikomosios dailės mokyklos langai, žinoma, Alytaus kolegija. Tačiau dabar yra neįprasta situacija ir
daugelyje švietimo įstaigų ugdymo procesas vyksta netradiciniu, tai yra nuotoliniu būdu. Tačiau mes pakvietėme Alytaus miesto savivaldybės mokyklų mokinius ir mokytojus, kitus mokyklų darbuotojus dalyvauti šitoje pilietinėje, visuotinėje pilietinėje akcijoje iš namų. Tai yra pirmasis pamokos, kurios paprastai prasideda nuotoliniu būdu 8 valandą, kad jos prasidėtų nuo to, kad būtų išjungtos šviesos ir uždegtos žvakutės ir taip mes išreikštumėm savo pilietinę poziciją. Iniciatyvos simbolis žvakė simbolizuoja šviesą, teisingumą, atmintį ir laisvės gynėjų laužus. Manom, kad tai yra labai prasminga akcija ir manau, kad tikrai labai daug alitiškių, kurie iš tikrųjų dirba šiuo metu namuose ir iš namų, jie prisijungs prie šitos pilietinės akcijos, o tos institucijos, įstaigos, įmonės, firmos, kurios dirba įprastiniu būdu, jos šioje visuotinėje pilietinėje akcijoje dalyvaus savo darbovietėse. Per 30 metų gimusios kartos apie sausio įvykius žino tik iš pasakojimų dokumentinių kadrų, todėl svarbu perduoti žinią jaunai kartai ir padėti suprasti 1991 metų sausio įvykių reikšmę mūsų valstybei. Pasak Vytuolio Valūno, jaunoji karta sausio 13-ąją turėtų minėti kaip pergalės dieną. Pirmiausia, jaunoji karta sausio 13-ąją turėtų švęsti kaip Lietuvos pergalės dieną. Kada vyko šie įvykiai, atkurta Lietuvos valstybė dar nebuvo 1 metų, kaip egzistavo atkurta Lietuvos valstybė, o Lietuvos valstybės teritorijoje buvo milžiniška, dislokuota milžiniška sovietinė kariuomenė, 34,5 tūkstančio karių, kurie turėjo apie 1000 tankų, 1900 šarvuočių ir 180 kovinių lėktuvų. Tai buvo milžiniška karinė jėga. Tačiau mūsų lietuvių tautos troškimas, laisvės ir čia kitų gyvenančių tautų siekis, kad Lietuvos valstybė būtų nepriklausoma, mus atvedė prie pergalės. Žinoma, buvo aukų, 14 mūsų bendrapiliečių žuvo, 702 žmonės buvo sužeisti. Tai taip, kad jaunoji karta turi visada galvoti, kad mes turime būti pasiruošę reikalų esant ginti savo laisvę ir nepriklausomybę ir elgtis taip, kaip tada elgėsi mūsų žmonės lemtingąją 1991 metų sausio 13-ąją. Pilietiškumo iniciatyva Atmintis gyva, nes liudija organizuojama nuo 2008 metų. Kasmet šią iniciatyvą palaikančių švietimo įstaigų ir kitų institucijų daugėja. Kitos naujienos. Kibernetinių atakų metu sukčiai puola asmenų, organizacijų ar įmonių kompiuterius įvairiomis kenkėjiškomis priemonėmis. Kokio pobūdžio būna kibernetinės atakos, kiek jų įvyksta Lietuvoje ir ką daryti tapus kibernetinė auka, domėjosi Indrė Grigelevičiūtė. Piktavaliai, išnaudodami kibernetinio saugumo pažeidžiamumą, vykdo kibernetinės atakas. Nacionalinio kibernetinio saugumo centro prie krašto apsaugos ministerijos direktorius Rytis Rainys atskleidė, jog sukčiai tokiu būdu siekia nelegaliai užsidirbti arba pavogti informaciją. Kibernetinis saugumas yra tokia aplinka, kurioje vyksta ir geri, ir blogi dalykai. Dėl to ir yra tas aktualumas toks didelis, ypač šiom dienom išaugęs, kai yra COVID-o situacija ir daugelis iš mūsų pereiname į nuotolinį darbą ir tas technologijas dar labiau išnaudojame, bet dėja sukčiai taip pat tas technologijas irgi išnaudoja savo blogiems tikslams. Kibernetinės atakos būna įvairių pobūdžių – nuo kenkėjiškos viruso veiklos iki bankinių atakų, trojanų, interneto kirminų veiklos ar phishingo atakų. Vokti informaciją ar jūsų kompiuterius paversti, na, tokiais kompiuteriai zombiais, kurie nuotoliniu būdu valdomi ir išnaudojami ar kitoms atakoms organizuoti, toms pačiams virusams platinti, spamalaiškams platinti arba dar blogesniems, na, tokiam destrukciniams atakoms, kaip atsisakymo aptarnauti atakos, kurios, na, išjungia ištisus servisus vartotojams pakišamos fiktyvios, neegzistuojančios netikros svetainės, į kurias vartotojai suveda savo slaptažodžius ir praranda kartais net ir prisijungimus prie savo bankų sąskaitų, o juos perima tą sąskaitų valdymą piktavaliai, sukčiai ir būna konkretus piniginiai nuostoliai.
Lietuvoje per 2020 metus iš viso buvo užregistruota daugiau nei 4000 kibernetinių atakų. Didžioji dalis tų incidentų ir tų atakų yra nukreipta prieš vartotojus, įmonės, organizacijas ir informacinius tinklus. Apie 90%, tai preliminariai galėtume sakyti, tų atakų motyvacija yra ekonominė. Vienaip ar kitaip incidentų tyrimai rodo, kad piktavaliai uždirba iš tų atakų. Kažkur tai yra piniginė nauda, na ir dėl to tai yra tas didelis stimulas, tas atakas piktavaliams daryti ir juos daryti masiškai ir daug. Nes kuo daugiau padaroma, to didesnė tikimybė matyti yra uždirbti. Vis daugėja destrukcinių atakų, kurios neturi tiesioginės ekonominės naudos. Pavyzdžiui, įsilaužimą į žiniasklaidos priemonės ir netikrų naujienų platinimą, melagienų, fake news, taip vadinamų, platinimas. Kai mes turėjome gruodžio mėnesį visai neseną incidentą, vieną didžiausių, turbūt gal net įvartinti tokių reikšmingiausių, didžiausią rezonansą turėjusių kibernetinių atakų pernai metais. Kai gruodžio mėnesio pradžioje, gruodžio 9 dieną, buvo įsilaužimai net į 22 valstybinio sektoriaus svetainės, didžioji dalis savivaldybių svetainės buvo išlaužtos, juose patalpinta melagiena ir netgi 3 melagienos. Nacionalinio kibernetinio saugumo centro prie krašto apsaugos ministerijos direktorius tikina, jog vartotojams yra sudėtinga pastebėti kibernetinės atakos požymius. Sukčiai tie programišiai vykdydami atakas stengiasi kaip galima mažiau būti pastebėtais, kaip galima ilgiau išlikti sistemos viduje, įmonės organizacijos viduje, būti nepastebėtams. Ir tą kompiuterį, vat, jeigu piktavalis įsilaužia, vartotojas, pavyzdžiui, aktyvuoja virusą gautą elektroniniu laišku ar panašiai ir nepastebi, jam atrodo, kad tai vordinis failas ar PDF-inis failas atidaro, o ten virusas, suaktyvuodamasis tą virusą, vartotojas nesupras, kad jie aktyvavo ir ilgai gali išlikti kompiuteris užvaldytas piktavalio. Rytis Rainys rekomenduoja tapus kibernetinės atakos auka kreiptis pagalbos į specialistus arba nacionalinių kibernetinio saugumo centrą. Specialistai įvertins ir išnagrinės ir greičiausiai tokiais atvejais padėtų vartotojui susitvarkyti, kad jis toliau nebūtų išnaudojamas tos kibernetinės atakos. Rytis Rainys išskyrė kritinio mąstymo ir techninių priemonių naudojimo svarbą. Nepasitikėti nuorodomis ar iš nepažįstamų gautais laiškais, viktorinomis, prizais ir Nigerijos princo palikimu, netidarinėti laiškų socialinės medijos platformose, kartais ir iš draugų atrodo gautais nuorodomis, nes nepulti jų spausti ir savo programas, operacinės sistemas laikyti naujausios versijos, nes gamintojai mūsų programų ir operacinių sistemų naudojamų kompiuteriuose, telefonuose ir panašiai nuolat stengiasi atnaujinti ir saugumo spragas ištaisyti. Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija. Toliau žiniuose pranešimai apie kriminalinius įvykius. Sausio 10 dieną apie 16 valandą Druskininkuose Eglės gatvėje koridoriuje neblaivus vyras smurtavo prieš kitą vyrą. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Sausio 10 dieną apie 17 valandą Alytuje Kalniškės gatvėje buto koridoriuje moterį sumušė kita moteris. Įtariamoji sulaikyta ir uždaryta į areštinę. Sausio 10 dieną apie 15 valandą prie Nūro Nebančiakėmio kaime gyvenamojo namo kieme kilus konfliktui neblaivus vyras peiliu sužalojo savo neblaivų brolį, kuris dėl durtinės žaizdos suteikus medikų pagalbą gydomas ambulatoriškai. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Sausio 11 dieną apie 20 valandą Lazdijų rajone Burakavo kaime gyvenamojo namo virtuvėje konflikto metu vyras smurtavo prieš savo motiną.
Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Trenerė Gintarė Babravičienė kviečia atlikti mankštą atpalaiduojančią pečių bei nugaros raumenis. Pratimai ypač naudingi ir reikalingi sėdinti darbą dirbantiems žmonėms. Sveiki, su jumis sveikinasi trenerė Gintarė ir šiandien parodysiu keletą pratimų ilgą sėdimą darbą dirbantiems žmonėms. Kaip žinome, ilgas sėdėjimas yra viena iš pagrindinių kaklo, pečių, nugaros skausmų priežasčių, o kur dar netaisyklinga laikysena. Taigi viso to išvengti mums gali padėti keletas pratimų, kuriuos mes atliktumėm kasdieną. Idealu atlikti bent jau kas valandą po keletos minučių pertrauką ir atlikti tam tikrus pratimus. Tai keletą iš jų aš ir parodysiu jums šiandieną, tai tikiuosi, kad jūs su manimi ir pasportuosite. Mums, man ir jums reikės tik tai kėdės. Taigi atsisėdam patogiai, nugara tiesi ir pradėsim nuo pratimo kaklui. Tai smakrą šiek tiek įspaudžiame į vidų ir bandome lenkti kaklą žemyn link krūtinės ir pasižiūrėti į viršų. Įkvepiam, viršuje iškvepiam. Stenkitės daryti viską lėtai, neskubėkite ir atlikite šį pratimą 8 kartus. Sekantis pratimas bandysime pažiūrėti į šonus. Vėlgi mūsų galva tiesi, tarsi pakabinta ir gražiai sukame kaklą šonu, kiek pavyksta. Ir tą patį atliekame kitą pusę. Kiekvienai pusė po 8 kartus. Viską darykit lėtai ir neskubėkit savo tempu. Kiekvienoje pusėje galite iškvėpti. Puiku, važiuojam toliau. Rankos 90 laipsnių, alkūnės 90 laipsnių kampu. Dabar mes bandykime suvesti mentis atgal, ar ne, ir bandom šitoj padėti stumti rankas į viršų ir grįžti atgal į pradinę padėtį. Taip, įkvepiam ir iškvepiam. Irgi apie 8 kartus padarom. Visada laikykit suvestas mentis, jų nepaleidžiam. Puiku. Padarom 8 kartus. Kus sekantis pratimas. Praveriam šiek tiek kojas, leisime žemyn. Bandom delnus padėti ant žemės, jeigu pasiekiam. Ir po vieną ranką bandom atidaryti viršuje. Vieną ir kitą. Pasižiūrim į viršutinės rankos delną. Ir keliant ranką į viršų. Įkvepiam, grįžtam, iškvepiam. Kiekvienai pusiai 8 kartai. Ištempiam. Dar vienas. Op. Ir grįžtam. Lietai kylam atgal. Ir važiuojam toliau. Užsidedam pėdą ant kelio. Kelį bandom daugiau atidaryti. Ir rankas paliekam ant lėmens ir ramiai leidžiamės į priekį. Jaučiam tempimą ties sėdmenimis. Ne, ties klubais ir bandykit išlaikyti šį tempimą bent jau 15 sekundžių. Nesikūprinam. Kvepuojam giliai. Įkvepiam pro nosį, iškvepiam pro burną. Ir pakeičiam kojas, atliekam tą patį. Stebėkite, kurią pusę sunkiau atlikti tempimą. Ar ne, ir toj pusėje užlaikykit šiek tiek ilgiau. Ir vėl lenkiamės. Apie 15 sekundžių palaikom. Jei norite, galite ir daugiau. Puiku. Grįžta. Ir dabar ištieskit kojas ir tiesiog pėdų pirštus užrieskite į save. Parodysiu gal šonu, kad būtų aiškiau. Ištiesite kojas ir pėdų pirštus užlenkite į save. Palaikykit. Jei norite stipresnio blauzdų tempimo, galite lenktis į priekį. Tik svarbu, kad kojas per daug irgi per kelio sąnarį nesilenktų. Rankos ant lėmes ir galim po truputį lenktis. Palaikom tempimą, pirštai žiūri į mus pėdų. 15 sekundžių palaikom ir grįžtam. Bet tai šiandien tiek. Trumpa mankšta jums, tikiuosi ją panaudosit. Ir iki kito karto. Žiniuose tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Gero vakaro.
Trečiadienio naktį per šalį iš lėto slinks palyginti plati ištisinio pobūdžio sniego zona. Dangų užtrauks tankus debesys, pirmoje nakties pusėje snigs visoje šalyje. Vėliau iš vakarinių rajonų sniegas pamažu trauksis. Stiprokas vėjas daugiausia pūs iš pietų, daug kur pustys, vietomis kils trumpalaikė pūga. Trečiadienio dieną vyraus debesuoti orai, tik kai kur vakariniuose rajonuose debesys suplonės, gali pasirodyti saulė. Daug kur pasnigs, rytiniuose ir šiaurės rytiniuose rajonuose snigs ištisai. Likusioje šalies dalyje daugiausia trumpai ir negausiai. Pietų pietryčių vėjas aprims, jo gūsiai sieks 6-11 metrų per sekundę, todėl pustys mažiau. Artimiausią naktį Lietuvoje, Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje numatomas 1 laipsnis šalčio. Artimiausią dieną Lietuvoje ir Kaune temperatūra sieks 0, Vilniuje bus 1 laipsnis šalčio, tuo tarpu Klaipėdoje numatomas 1 laipsnis šilumos.